O tai mūsų teisės reikalavimai. Keli, kai važiuojam, tada taip. Aš šitais va pafilmuosiu. Atvažiavau, va. Kokių įtarimų? Iš kur ištraukit, kad čia yra įtarimai? Kad jeigu mašinų stovi kieme, tai čia yra įtarimai, ponas Mindaugai? Taip. Tai va, mes miške esam, ar kur? Jūs atsisakot atidaryti transporto priemonę apžiūrai. Mes įtariam, kad gal jūs galėjot medžioti ir čia gali būti kažkokie sumedžioti gyvūnai. Prašom, tai kelyje. Prašom, čia yra, čia šitam garažiai ir tai neteisėtai doroti žvėris bus. Prašom, kodėl jūs manaujit netgi teismo? Kodėl jūs manaujit teismo? Kokiam teismo? Kodėl mūnai nepatikėt jūsų kaltinim, kad čia jį lopam šerną? Tai mums, palaukit. Kas jums? O kas? Praunatės į mūnų teritoriją, patikėt neteisingus kaltinimus, mūnį sulaikot, mūnį apiplėšot, atmo telefoną, mūnį laistų suvaržot. Todėl, kad jūs būt padaręs ir nusikalstamą veiką, dar jūs neužmirškit, laikėt ir naminę degtinę. Tai va. Palaukit, kur policija, kur yra gyvoji gamta ir kur yra degtinė? Palaukit, ponas Mindaugai. Už teisę turi reikalavimų vykdymą ir atsakomybę. Reikia atidaryti. Tai ta mašina. Mašino savininkas yra. Mindaugai, žiūrėk, ten ta mašina. Nu eik, kad atidaryti. Yra šita transporto priemonė, šita va šita. Žmonių. Čia yra mūsų reikalas. Ne, jūsų, čia yra įsakymas tam tikras. Jūs neturite tokios teisės atvažiuoti į kiemą. Turim. Prašau suformuluoti, kokį jūs tiklų, vat, pavyzdžiui. O! Kino ir transporto priemonė. Į žmogaus. Fizinės mens. Koks jums skirtumas? Koks jums šiaip savo atvažiavo žiūrėti? O kiek čia pasimt numeris, nusifotink į registrą. Dabar kieno yra šita transporto priemonė. Nu iš ko? Kokia nesąmonė, galbūt nesąmonė. Kino yra šita transporto priemonė. Žmonių. Žiūrėk, įsives numeris į matį. Čia yra užsienietiški numeris. Nu ir gerai, o ką? Įsives numeris į matį. Juk jis visą gali. Daryti 90-ais metais, klausykit, da bandytų, kada gali atsišaudyti, o nuo jūsų jau nebegalima. Nu, jūs labai klystat, ponas. Jo. Kažkur jūs esate patenkinti? O tai kodėl mes turime? O mes? Jo. Niekas nekelia balsą, kas kelia. Prašyčiau, nesabraukit į Moną teritoriją, į Moną pasakus. Čia yra jau mūsų tarnybinės funkcijas mes atliekam. Ir čia jūs, kad jūs prašytumėt kažko čia... Kokiu pagrindu, vyrai? Kokiu pagrindu? Vyra, mes turim. Tai va, ten norėtumėm tą visų reikia apžiūrėti. Norėti jūs galite daug, eikit, žiūrėkit, jeigu norit. Čia yra jūsų reikalas. Jūs, ponas, kažko labai puikiai savo įstatymų žinot. Jūs labai, ponas, klystat. Eikit, vyrai, žiūrėkit. Mes tai sakau, kad užfiksuosim, ką jūs darot ir viskas. Tai jūs labai gerai, jūs viską užfiksuokit, kas jums reikia. Tai būtent. Prašom, kieno transporto. Žmogaus. Kokio? Nežinau, žmogaus. Nu, šiaip tais būtumėt gražiai, gal paprašė, gal ir būtų kažkaip ir įvykę. Kad jūs iš karto, praeitą kartą labai negražiai atvažiavę pasit. Viso gero, ponas, su jumis neturim apie ką kalbėti. Viso gero. Geros dienos.